¿Cómo cuesta más? Solistas, choras. Solistas, solo atlikėjas. Solo atlikėjas visada atlieka vienas. Choras – didelis dainininkų kolektyvas. Solistas gali dainuoti, groti arba šokti. Prisiminkime, choras – didelis dainininkų kolektyvas. Jei tokiame kolektyve dainuoja vien tik berniukai, toks choras vadinsis berniukų choras. Mergaičių choras, kai dainuoja vien tik mergaitės. Didelis vyrų dainininkų kolektyvas vadinasi vyrų choru. Kai dainuoja kolektyve tik moteris, šitoks choras vadinasi moterų choras. Mišrus choras gali būti, kai dainuoja vyrai ir moteris kartu, o taip pat mišrus choras gali būti, kai dainuoja vyrai, moteris ir vaikai kartu. Visiems chorams vadovauja dirigentas. Prisiminkime, solistas – solo atlikėjas. Choras – didelis dainininkų kolektyvas. Chorai gali būti berniukų, mergaičių, vyrų, moterų, mišrus. Paklausykime berniukų choro atliekamos giesmės. Dainuoja solistas. Kai du dainuoja, vadinasi duetas. Solo, muitas.